Visiškai ne pirmi metai, kiek metų mes švenčiam ant Pilaitės piliakalnio? Jau tikrai kokie 5 bus, ar ne? 7. Nu va, ne 7 metai. 10. Va, labai džiaugiuosi. Labas, Angelis. Jo, čia nelyja, kad nusimk, nelyja. Nelyja. Reikia kamerai. Noriu pasakyti, kad dar vienas jubiliejus yra šią svarbią dieną. Prieš 10 metų, 2003 metais, tai paskaitysiu. Vyriausias administracinis teismas priėmė sprendimą, kaip tik tai, kad negalioja savivaldybės detalusis planas ir teisingai gynė Pilaitės bendruomenį viešą interesą maždaug ir vienu žodžiu Pilaitės miškas neturėtų būti iškirstas. Tai jeigu truputėlį palauksit dar, aš paskaitysiu, kaip čia tos skamba. Nes man čia turbūt nelabai... Čia taip svarbu, žinokia, reikia paskaityti. Taip. Nepagrįstas apeliantų tvirtinimas apeliacinėme skunde, kad detaliuoju planu buvo patikslinti bendrojo plano sprendiniai. Savivaldybės teritorijos arba jos dalių bendrieji planai rengiami remiantis savivaldybės tarybos sprendimu. Bendrąjį planą tvirtina savivaldybės taryba, vienu žodžiu ir taip toliau. Ginčijimo sprendimu numatytas tik tos dalies sprendimų įsigaliojimas atlikus poveikio aplinkai vertinimą, bet to sprendime nurodyta jo dalies įsigaliojimo tvarka prieštarauja vietos savivaldos įstatymo 18 straipsnio 6 dalies ir taip toliau. Pagal savo įstatus pareiškėja atstovauja Pilaitės gyvenamosios vietovės gyventojų interesus vietos savivaldos ir kitose valstybės institucijas. Todėl gindama Pilaitės gyvenamosios vietovės gyventojų interesus pareiškėja turėjo teisę apskųsti ginčijimą Vilniaus miesto savivaldybės valdybos sprendimą. Dėl to, kas pasakyta, tenkinti atsakovo apeliacinį skundą nėra pagrindo, vadovaudamiesi Lietuvos Respublikos administracinių bylų teismo įstatymo straipsnio pirmos dalies pirmų punktų, teisėjų kolegija nutarė. Vilniaus apygardos administracinio teismo 2003 metų birželio 23 dienos sprendimą palikti nepakeista, o atsakovo Vilniaus miesto savivaldybės apeliacinį skundą atmesti. Nutartis neskundžiama. Valiau! Turi mišką. Taip, turim dvigubą šventę. Turi mišką, bet dažiūrėjau važiavimą.